Šiais metais, 24-aisiais, kažkaip tai visi užsidegė su vairiausiam figuratyviniam improvizacijom. Pagalvojau, gal ir aš kažką moku. Tai pradėjau piešti nuo vyrų su kostiumais, nu, ypač su kaklaraiščiais. Tada perėjau ir prie jaunimo su kaklaraiščiais. O paskui ir prie monumentų griovimo, kitaip sakant, jie yra atsidūrę baloj, kaip yra pirmajame darbe.